patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, su jumis pokalbių laida, proginė pokalbių laida tiems, kurie neskaito. Tai nereiškia, kad dabar turėtumėt mesti šitą užsiėmimą ir nebeskaityti knygų, tai reiškia, kad pasidalintumėte jos įrašų nuorodoje su tais, kurie galbūt metė šitą užsiėmimą dėl vienu ar kitų priežasčių. Kad aiškiau būtų suvokti apskritai skaitimo, rašymo ir suvokimo faktų, tekstų aplinkybės, aš pasikviečiau laidą jauną ir perspektyvų autorių, Beną Lastauską, kuris parašė knygą ir jau beveik visą ją pardavė, man atrodo, tiems, kurie neskaito, ne, Benai? Sveiki žiūrovai, labas Lidai. Aš tave norėčiau išmušti iš vėžių pirmų klausimų ir paklausti tavęs labai paprastą psichologinį reikalą. Kas tu esi, Benai? Tiesiog kas esu, kaip save apibrėžčiau. Labai sunkus iš tikrųjų klausimas, tikrai išmušantis iš vėžių, neslėpsiu, bet... Be abejo, pačiam žmogui tikriausiai labai sunku pasakyti ir dažnai čia, kai vat, būna tokie interviu ir tave pristato ir tu klausais ir galvoji, ten vienur pristato komikas, kitur pristato tinklaraštininkas, kažkur dabar jau net nebejoju, kad pristatys kaip ir rašytoja po knygos išleidimo. Bet iš tikrųjų aš pats tai, nežinau, visą laiką anksčiau galbūt eidavau toliau nuo komiko ir labiau linkdavau link tinklaraštininko, nes kažkaip tai buvo pradžia, kaip aš atsidūriau internete ir kaip jau, kadangi dažniausiai jau pristatinėjai tiems masėms, masiai kažkokiai žmonių, kurie tavęs arba nežino, arba tik tai yra girdėję, tai dažniausiai ieškai to, kad tinkamiausio žodžio, bet šiaip labai sunku ir nežinau, kaip atsakyti, kad neskambėtų kažkaip kaip kičiškai ar dar kažkaip, bet pats, sakiau, neturiu gal apibrėžimų, bet šiaip vis laik labiausiai linkdavau link tinklaraštininko. Jeigu taip labai pragmatiškai atsakant. Dabar tu atsakai, ką tu darai, bet... Aha, kas aš esu filosofiškai? Ai, nu, nežinau. Sūnus esu, sūnus. Nesu tėvas, nesu vyras, tai lieka sūnus tada, bet... Lietuvis esu iš tikrųjų, taip, save tapatinu su Lietuva, man Lietuva svarbi ir viskas, ką darau, tai darau Lietuvai, lietuviškai ir tikrai esu lietuvis ir niekur kitur negalėčiau gyventi ir būti ir tiksliau galėčiau egzistuoti, bet negalėčiau būti, gal taip atsakyčiau ir esu lietuvis, o šiaip... Vilnietis. Vilnietis, tikrai Vilnietis. Iš kokio rajono? Iš Antakalnio. Antakalnietis, šiaip gal irgi ryški tapatybės dalis Antakalnis, mano yra kažkaip būtų svarbu, atliko vaidmenį man. Tu nebuvai Naujoje Zelandijoje? Ne. Kodėl toks klausimas? Dėl to, kad kai Maorių paklausė, kas tu esi, jisai pradeda pasakoti geografinę vietą, kurioje kažkas tai stovi kalnas, teka upė, po to jisai pasakoja apie savo gentį ir galų galia užbaigia to, kas jisai tipo, ką jis veikia. Taip. Tai tą jie viškiai apsuka, už tai man tas visas klausimas, apskritai, kas tu esi, jisai toksai truputį, na, nu nežinau. Priklausau ten, kur tu paklausi jo. Taip, va, būtent, labai teisingas pasakymas ir čia va, dabar taip irgi sunku sakyti, kas aš esu čia šiuo metu, tikriausiai esu kūrėjas, nes atėjau čia kaip kūrėjas ir kalbėsim, manau, kad kažkiek yra apie mano kūrybą. Tikrai taip. Gerai, bet kas tau šiuo metu, vat, nu šiandien, tarkim, vasario pabaigoje yra svarbu, o kas atrodo, kad nelabai svarbu ir galbūt tai pasikeitė vat, tavo šitam pastarajam gyvenimo etape? Šiuo metu tai svarbu, manau, man yra kaip ir visiems sveiko proto žmonėms, tai kas vyksta pasaulyje ir tas gyvenimas gal su kažkiu tokiu nerimu ir baimėm, neslėpkim ir daugiausiai mintys eina apie tai ir dažnai atrodo, kad kiti dalykai nereikšmingi arba netgi tiksliau, jie negali tapti taip staigiai nereikšmingi, vis tiek tu dėl jų pergyveni ir darai tos kasdienius dalykus. Tačiau visas tas kontekstas, karo kontekstas, galima vadinti žodžiu, daiktus tikrais vardais, tai jisai dažnai priverčia susimastyti ir pagalvoti, kad vis dėlto šiuo metu svarbiausia visas fokusas minčių ir tokio emocinio viso fono yra būtent ten. Tai tu per pastarosius metus jauti, kad tie vat, kažkokie protokolai, kurie buvo svarbus kasdienybėje, jie kažkur tai nuėjo į kažkokią antrą iki gilesnių laikų atidėjimo fazę ar kas? Aš nemanau, kad nuėjo, man kaip tik atrodo, kad nenuėjo, bet man atrodo, kad gal turėtų nueiti šiuo metu ir kad mūsų fokusas galbūt kaip visuomenės turėtų būti dedamas šiek tiek kitur ir manau, kad taip pat turbūt ir vyksta. Tai ir tie, nežinau, tos svarbos pasiskirsto šiek tiek ir tai jaučiu ir tuo gyvenu iš tikrųjų ir manau, kad gyvena dauguma mūsų. Gerai, apie tai, kaip tu keliavai šitą būvį savo, kas esi, ką veiki, nuo ko prasidėjo tavo rašymas į Facebooką ir į ką geriausiai reaguoja ir ar tu apskritai paskui atsižvelgi ir tu kažkaip tai dirbi su tuo apskritai? Manau, kad tasai gal daug kurie bandytų neigti šitą, bet aš manau, kad tas reakcijos svarba jinai yra ir nors dažnai tai toks vertinimas neigiamai dalykas ir aš pats vertinu neigiamai tų skaičių vaikymasi ar ten tų kažkokių išauktų reakcijų skaičių, ar tai būtų laikai ar dar kažkas, ar juoko emodžiai ar dar kažkas. Tai jie kaip ir neturi būti fokusas ir manau, kad bet kuris kūrėjas pasakys, kad ne, man čia nėra tai svarbu, aš noriu daryti, kas man patinka ir taip toliau, bet manau, kad pasąmoningai tai veikia bet kurį iš mūsų šiuolaikinį kūrėją, kuris yra, iš tikrųjų gauna tą tokį instant feedbacką, nes jeigu anksčiau kūrėjas rašydavo metus knygą ar ten dar daugiau ir išleisdavo ją ir tada susilaukdavo kažkokius laiškus ar dar ir panašiai, tai dabar recenzijas taip ir tada sužinodavo, kaip jam pasisekė, kaip jam pavyko ir tai būdavo arba pateisintos lūkesčius pateisino, arba viršydavo, arba nepasisekdavo, tai dabar mes gaunam kiekvieną įrašą atlikę, kiekvieną savo tokį mini darbelį kasdienybėj padarę, mes gaunam tą instant feedbacką ir mes galime pamatuoti. Be abejo, kad tie dalykai priklauso ne tik nuo to kokybės tavo, nežinau, atlikto darbo, bet ir nuo kitų dalykų, kaip algoritmai, kaip tiesiog paros laikas, kada tu tai padarai ir panašiai. Ir iš tos dalykus aš gal per daug niekad sąmoningai nesigilindavau, bet po to supratau, taip pasižiūrėjęs iš save iš šono, reflektuodamas ir žiūrėdamas, kaip keičiausi, pamačiau, kad pasąmoningai veikia mane, tai ir vis tiek būdavo svarbu. Tu matydavai, kokios temos aktualios, kas žmonėms patinka, kokios iššaukia dėmesį, ko jie nori išgirsti ir tu tai bent vienai par kitaip pradėdavai atliepti daugiau ir kad tu tas pasakymas, kad aš kuriu, kas man patinka, jis iš esmės tinka ir veikia, bet tau patinka dažniausiai tai, kas ir kitiems patinka, tai natūralu yra žmogiška, kad kuo daugiau patinka kitiems žmonėms, tuo ir daugiau tai tau kelia geros emocijas. Vadinasi, tu kaip kūrėjas kuri realybę arba tekstus, bet tu turi 10 000 teisėjų, kurie tave patį kūrė, ar ne? Iš esmės, aš manau, kad formuoja, be abejo, ta auditorija tave formuoja kažkiek irgi ir tave keičia. Aš taip manau, be abejo, kad tam tikras vertybinis stuburas jisai išlieka ir turi išlikti, nes tai yra svarbu ir kartais galbūt neperžengiai tam tikrų ribų, bent jau aš stengiuosi ir žinau, kad kartais, žinau, kas iššauktų daug reakcijų, bet taip, to ant pokšto ar kažkokios minties nesakai, nes tiesiog galvoju, kad tai toks, kaip mes vadinam, ir komikai dažnai turi tą tokį pasakymą, ir visi žemai kabantis vaisius, kurį nuskini, ir jisai žemai kaba, ir tu gali susilaukti reakcijų iš tautos ir iš tos masės, bet tada tu iš kitų savo profesijos atstovų gausi tokios kritikos, kuri irgi yra svarbi, tas įvertinimas toj kurioje terpė irgi yra svarbus. Tai dar apie kitus, na, 23 metais gal kažką iš ilgesnių perskaitytų dalykų atsimeni, apskaitai, jeigu tu juos literatūros. Na, kažką tokio tekstualinė prasme, kad tau, nu, va, čia aš, ar iš viso nieko neatsimeni. Skaitau, be abejo, kad skaitau ir vartoju tas knygas, bet taip, bet vėlgi turiu, kad įstriktų, nežinau, koks dabar paskutinis buvo, kad įstrikęs gal traktatas apie pupelių gliaudymą yra tokio lenkų rašytojo. Knyga, nežinau, ar... tai čia kažkoks egzistencializmas? Ten yra tokia, kaip galima sakyti, vieno žmogaus istorija, jo gyvenimo istorija ir jisai pasakoja, galima gal pavadinti ir egzistencializmo, bet yra toksai, kuris įstrigęs paskutinis, man asmeniškai kūrinys, bet šiaip tai nėra tikrai, neapsimetinėsiu, kad aš be galo daug vartoju knygų ir panašiai, tai taip nėra, aš skaitau, esu iš skaitančio šeimos, tai tas įprotis toks yra suformuotas, bet norėčiau skaityti daugiau, dabar esu daugiau paniręs į tą tokią būtent profesinę veiklą ir būtent atliepimą to srauto kasdienio, kurį reikia. Na gerai, ką tu Facebook'e sėki, tarkim, vis tiek autoriai tau žinomi, kas tau atrodo, nereikia jų vardinti, galbūt, jeigu tu nenori pavardėm ar vardais, bet kryptis, ar žmonės juokaujantis, ar politikai, ar kas. Dabar net nepasakyčiau kažko, kad itin sėku, be abejo, kad tai daugiau, ta vis tiek, tavo, kas yra Facebook'o drauguose, tai tavo kažkoks aplinko žmonės, tai nemažai komikų. Bet ne tik, tikrai esu iš akademinės aplinkos, turiu istorijos magistrą, studijavau doktorantūrai, bet mečiau studijas. Tai istorikų turiu nemažai savo tame burbule ir istorija man yra įdomi ir svarbi ir su jais diskutuojam tam tikrais klausimais, tai sakyčiau, kad va, dabar išskiriant taip, jeigu labai jau plačiai ir be pavardžių, tai akademinis burbulas šioks toks, tai yra humanitarinių būtent mokslų ir komikai, kur irgi atėjau, atsidūriau. Tai galbūt Ariki Gervais kažkaip tai irgi turi apie jį nuomonę, kuris... Ne, iš tikrųjų, užsienio komikų visiškai ne. Ir čia gal ir mano išskirtinumas komedijos toj bendruomenėje, nes anksčiau gal kiek vengdavau tą patinti su jie, nes nestandapinu ir panašiai, bet vėliau taip jau susidėliojo gyvenimas, kad ir tinklalaidę pradėjom su komiku ir darom įvairių turinį, kuris yra komedinis, kaip be pažiūrėsi, tai jau teko susitapatinti su šitą bendruomenę ir aš tapatinas, bet mano išskirtumas yra, kad aš niekad nesiekiau užsienio komikų, aš niekad neturėjau užsienio komikų autoritetų, aš niekad nesižavėjau stand-upų kaip formatų ir iš tikrųjų nesakau, kad aš niekada pats save pabandysiu, bet man ateiti į sceną su tikslu prajuokinti žmonės, man tai nekelia žavesio, nes man tai atrodo įsidėjimas savęs į labai didelius rėmus ir iš esmės aš jau nuo to, kad taip visuomenėje esu žinomas kaip komedijos atstovas, plačiai visuomenėje aš turiu minį ir man jau dabar tenka to vaisius iš tikrųjų tos neigiamus irgi nuskinti ir susidurti su to, kad tave vertina kaip komiką, iš tavęs juokiasi. Ir dabar, pavyzdžiui, tos knygos išleidimas tai yra vienas iš to pavyzdžių, nes tiek mano tekstai, tiek mano veikla, kūryba kitur yra juokinga. Juokauti aš visą laiką mėgau, dėmesį aš visą laiką mėgau, dėl to čia man nebuvo sunku, aš čia greitai pritapau šitoj sferui, bet tam tikri dalykai, pavyzdžiui, šitoj knygoje mano, jie nėra galbūt tiek juokingi, ką aš noriu pasakyti ir ką aš noriu padaryti. Iki knygos dar šiek tiek žingsnių liko, dar noriu baigti su socialiniais tinklais šiek tiek, nes tavo toj pačioj knygoje berods taikliai pasakyti apie vidutinybės gavusias dėmesio, tai aš norėjau tavęs paklausti visgi dar truputį praplečiant tą mintį, ką tu manai apskaitai apie influencerių profesiją, turbūt reikia taip sakyti, ar tai yra išties vidutinybės, ar tai yra aplinkybių sutapimo rezultatai, ar galbūt netgi padidinto dėmesio reikalaujantis dėl to, kad jų niekas nemylėjo žmonės. Apie visus nepasakysiu, bet visgi trendas. Aš manau, kad visi šitie išvardinti dalykai iš esmės tinka, jeigu taip kalbant vėlgi, ne apie kažką konkrečiai, apie visumą, tai taip, aš manau, kad tai yra žmonės, gal nežinau, kiek tai tapatinti galima su ten nemylėjimu ar mylėjimu, nes tos priežastys, kodėl žmonės nori dėmesio visą laiką, yra skirtingos, bet aš net neabejoju, kad vidutinybės yra dėl to, kad labai sudėtinga yra sutraukti tiek žmonių, didelio kiekio žmonių dėmesį, kai tu nesi vidutinybė, dėl to, kad žmonės nori matyti ir reflektuoti tam, ką jie mato, kažkiek savęs. Ir jie dėl to tą dėmesį vidutinybėms ir dažniausiai rodo. Ir tai, ką aš darau ten Instagram'e ar tam pačiam YouTube, tai yra visiškai tas pats. Aš stengiuosi atliepti tos masės aktualės, tos masės problemas. Stengiuosi kiek įmanoma labiau ištransliuoti dar kiek galiu kažkokią žinutę, kuri galbūt padėtų, nebūdama kažko ten išskirtinė ar neturėdama kažkokios milžiniškos pridėtinės vertės, bet galėtų padėti nukreipti žmonės tinkamą linkme, juos įkvėpti ir padėti, bet iš esmės tai aš viskas, ką tu darai, nes jeigu tu pasirinksi nešti kažkokią išskirtinę žinią ir išskirtinę žinutę, kuri reikalauja indėlio didžiulio ten tavo intelektualinio ir kuri reikalauja tiesiog gebėjimų išskirtinių, tai žmonės jos dažniausiai nevertins. Čia manau, kad irgi visi tą suprantam, kad žmonės gali vertinti tai, ką jie supranta. Jeigu jie nesupranta, jie nevertina. Tai influenceriai, jie vienyje tos žmonės, kurie tą masę ir galbūt net padeda ją nukreipti kažkokią linkme, bet bėda yra tame, kad labai mažai influencerių, kurie sugeba suvienyti tą didelę masę, jie sugeba suvokti atsakomybę ir sugeba kartu su ta didelę dalim žmonių, nedidelę, bet kažkokia tai visuomenės dalim žmonių, kartu edukuoti save ir kartu su jais mokytis kažko ir jiems patruputį aiškinti. Jie to nesupranta, jie dažniausiai lieka tam tokiam pigiam dėmesio troškime, kuris yra greitas. Man vis tiek mūsų lyginti tave su mano karto žmonėm, kurie buvo permirkė tom žiniom naujienom, kurios buvo spausdinamas. Aš pats tavo metų dariau svaiginančią karjerą didžiausiam dienraštyje, buvau tenai vienas iš jo vadovų. Dabar noriu, kaip tu sužinai, iš kur tu žiūri televizorių, ar tik portalai, ar užtenka iš visų socialinių tinklų? Aš tai manau, kad tos naujienos sukasi iš esmės ratų tenais, kad tai, kas socialiniai, kad tai, kas ten, patarkime, LRT sraute būna Facebook'e dieną, iš esmės to tokia santrauka vakare panoramoje. Bet tu žiūri panoramą? Aš įsijungiu panoramą, aš pasižiūriu panoramą, aš klausausi LRT aktualijas, aš tokius dalykus pasiklausau, man tai yra irgi toks, nežinau, irgi būtent tikriausiai iš tos kartos, tai aš mačiau, kad tai tėvai mano daro augdamas ir kažkoks toks tas įprotis iš ten ir atsiranda. Ir toks, nežinau, man tai žinios, pažiūrėti žinias, tarkim, panorama, tai yra toks, nu, tiesiog vienoje vietoje įvykių sudėtas rinkinys. Ir... O tą veiksmą atlikti, kad čia va taip atsisėdi, kavos įsipilį ir vartai puslapis, čia toks bišimolio lentelių vartimas, ne? Čia jau svetima, čia jau gan svetima, bet aš vartydavau, aš dabar knygoj mugį ten atnešė Lietuvos ryto dienraštį, aš pasižiūrėjau su tokia nostalgija, aš prisimenu ten krepšinio žurnalą antradienį, aš prisimenu TV anteną, kur ten būdavo išbraukyta, apibraukyta visai. Kryžiažodžiai, viskas. Tai toks yra tas toks iš vaikystės, bet dabar jau keistai atrodytų, o tu pats... Ne, irgi ne, laikraščiai. Aš žinau tokį tik tai labai fainą video siužetą, kur mažylis, ten kūdikis kažkoks, jisai bando žurnalą praplėsti, reiškia, jam duoda kažkokį people žurnalą, jisai nori džali nuotrauką pasidinti, jam neišeina, jis nesupranta, kad čia per sugedęs iPadas. Bet aš nemeluosiu, man vieną kartą irgi tai buvo, man davė nuotrauką, ar ten tokia sunkiai žiūrima, ar kažkas, ir aš pats taip automatiškai pabandžiau. Na tai ką daro su mumis technologijos? Kai tu kiekvieną dieną realiai pat daug kartų, va taip tarai. Kokios tavo politinės pažiūros, jeigu taip, ką tu manai apie Trumpą, pavyzdžiui, išsivadavimą nuo kolonializmo, gal ar mitių paminėtum, jeigu nori, nes paskui aš pabaigoje pasakysiu, kodėl aš klausiu. Okay, aš nežinau, aš ten kaip apibrėžti savo tas politinės pažiūras, nesu tiek labai, nežinau, aktyvus ten politikoje ir aš domiuosi, aš sakau, turiu tą suvokimą, kas vyksta, bet, nu, Trumpas, tai į Trumpą žiūriu kaip į grėsmę, man taip atrodo. Ir kaip, nu, tiesiog toks, kaip skaldantį žmogų, kuris suvienė tos, vat, Amerikos dalį, kuri yra, ten, nežinau, tiesiog... Gal žiūriu, aš šiek tiek paprasčiau į viską ir man atrodo, kad kiekvienoje visuomenėje, kiekvienoje šalyje yra ten va, tokia masė žmonių, kurie yra nepatenkinti viskuo ir kurios tiesiog suvienė tokie va, lyderiai, jeigu juos taip galima pavadinti, kurie yra nusistatę tam tikrais klausimais, taip radikaliai ir kraštutiniškai, kurie susikūrė tos tokius priešus. Kaip minėjau, esu baigęs istoriją ir aš puikiai suprantu, kaip veikia, pavyzdžiui, su Sovietų sąjunga ir kaip jinai susikurdavo tą tokią mes ir jie iliuziją ir taip skirtai, tai vyksta net ir demokratinėse valstybėse, manau, kad va, tas, kai tu susikuri, kad mes ir jie, ten dvi Lietuvos, ten Landsbergiai, jie yra blogi konservatoriai, o mes esam tie, kurie už kitą Lietuvą kovoja ir tu matai, ir aš manau, kad visur tas pat taip vyksta ir lygiai taip pat čia Trumpas, ką jis daro, tai va, jie yra ten tie, kurie greuna Ameriką, demokratai ir panašiai. Tai Trumpas tai viena pusė, bet kita pusė, kuri ten, nu, irgi keistų dalykų daro. Leftistą, ja, nu, tai čia, nu, leftizmas, aš manau, kad dabar, va, ypač gal tai pasimatė ir aš tą, iš tikrųjų, aš kaip ir suprasdavau tą visą vakarų bangą visą, kuri būdavo iki tol, bet kai prasidėjo karas, tu tiesiog supranti, kad kai tavo regione vyksta karas, leftistų visos tie dalykai, nu, jie tarsi, nu, jinai paraštė. Jie apie nieką. Tai prasme, ir tada tu supranti, kad, nu, ir aš nežinau, ar čia politinės pažiūros ar kas, bet manau, kad karas visuomenė atlieka irgi tam tikras funkcijas ir tą gali pamatyti, tas toksai perėjimas, nežinau, tiesiog grūdinimas visuomenės ir pamatymas tų esminių vertybių, kas yra svarbu, dėja, bet dažniausiai ateina per karą, jeigu taip žiūrėsim istoriškai. Žinai, kaip čia tragikomiškai skamba, štai studijai yra buvusi autorė, sparnu tos frazės, seniai karo nebuvo. Ir štai prašom turim ir jisai toks veikia kaip filtras realiai atsijojantis nuo tam tikrų, nu, dirbtinų dalykų arba netgi parodantis dalies žmonių nenorą gyventi taip, kaip mes įsivaizdavom, kad mes norim gyventi. Absoliučiai. Ir man atrodo, kad dar neveikia mūsų taip, iš tikrųjų, kad nors jis įvyksta už kelių šimtų kilometrų, bet mūsų vis dar neveikia taip karas ir mes vis dar fokusuojamės, man Eurovizijos atrankos yra geriausias pavyzdys, ta prasme, kad kai prie mūsų vyksta karas, kyla skandalas dėl to, ką mes išrinkome Eurovizijoje ir aišku, kad tu to nepakeisi, žmonės negali nustoti gyventi, tikriausiai ir neturi nustoti gyventi, bet arba Zuiko daržas Nidoje ten, kad jauni žmonės, tikrai faini, atsakingi, pilietiški jauni žmonės, kuriuos aš ir pats, kai kuriuos pažįstu, jie kelia, nežinau, bet tai irgi tikriausiai nėra blogai, tokios akcijos jos priverčia žiūrėti mūsų viduje, kas vyksta ir atkreipdėmės ir tai irgi negali baigtis, bet Gal tai yra toks overfinkinimas, tas populiarus žodis dabar jaunų žmonių tarpe, gal tai yra overfinkinimas iš mano pusės, bet man atrodo, kad mes vis dar nelabai suprantam geopolitiškai, kas vyksta. Tam tikra visuomenės dalis vis dar nesupranta, ant kokių mes grėsmių gyvenam ir kaip arti yra tie dalykai, kurie tada jau nori, nenori tave keis. Jau tada tu nebeturėsi galimybės rinktis ir suprasti kažko, tu jau tiesiog būsi priverstas suprasti, nes bus karas. Man atrodo, panašiai gyveno Ukraina iki pat 22 metų vasario 24. Na, business as usual didžiai dalį žmonių, kurie nerytuose, kurie kovojo. Ir čia yra giliai rašyta žmogaus psichologijoje ir netgi kare bandoma atkurti tuos normalumo protokolus, nes tu kitaip išprotėsi. Kitaip išprotėsi, jo, aš tą suprantu, bet gal šiek, greičiausiai nieko nepakeis ir gal čia tos baimės mano galios irgi nereikalingos ir iš tikrųjų gal reiktų toliau tiesiog gyventi. Kodėl, žinai, yra toks posakis, šuo gali turėti ir blusų, ir utėlių, tai tu gali to pat metu ir Euroviziją promautinti ir apie slėptuvės galvoti. Teisingai, jo, man patiko tas, ir grįžtant prie Ukrainos, pavyzdžiui, man patiko, kad kai nuo 2014 metų iš esmės dalis Ukrainos kariavo, meras Mariupolio statė fontanus ir kad buvo ne ten akcentai ir man kai kur tai matosi. Ir, pavyzdžiui, tikrai norėtųsi slėptuvių kažkokių galimybių slėptis žmonėms ir jeigu vyktų tokie dalykai kaip bombardavimai ir tam aišku, kad tai tikriausiai irgi gana, nežinau, demagogiškai gal skamba, bet tas stadiono klausimas dabar irgi atrodo šiek tiek juokingai. Štai stadionas čia iš viso kažkoks prakeiksmas. Aš esu skaitęs ir girdėjęs pasakojimų, kad rytų Ukrainoje, kurioje tenai bombardavimai nebe naujiena seniai, kariai ištrūkė iš apsupties ir bėgdami miškais ir visokiais krūmais atbėgdavo iki puikiai rengtų stadionų, kurios visai nesiniai įrengė, nes yra pinigų, reiškia, fondas duoda, reiškia, jūs įrengti, o jie tada nesupranta, kodėl trūksta šaudmenų, reiškia, arba sviedinių. Ir tie klausimai, iš esmės, kurie dar nesenai ir man pačiam ir visiems atrodydavo kaip tiesiog tokių marginalų bandymas tiesiog prisikabinti kažkur ir sakyti, kodėl jūs pošėt eglę Vilniui, o kai vaikai skursta, tai dabar kartais atrodo jau kai kur ir logiškai. Tai aš nežinau, ar kiek tai yra tiesos, bet... Taip. Gerai, knygų mugė, tai sveikinu tave išdalinus 1600 parašų, pardavus tiek knygų. Nusitrinė pirštą, aš kaip suprantu, čia nelabai rašančiam žmogui. Jau geriau, senai buvau tikrai rašęs ranka jau. Nu tai koks jausmas, aš čia ne apie pirštą klausiu, aš šiaip visą tavo tokį išėjimą į žmonės, ar kai jie tave ten... Nu, toks gal nebuvo, nesitikėjau, kad ten toks bus didelis dėmesys ir kad tiek daug žmonių sudomins tai, ką aš padariau, bet jausmas gan keistas. Iš tikrųjų, kai tau praeina ten tūkstančiai žmonių pro tavo akis ir ten su jais tu turi kažkokį small talką, dar kažką ir tuo pačiu pasikalba ir tau pasako apie tavo kūrybą. Nu čia toks yra, mes kai darom renginius, pavyzdžiui, kur pamatom žmonės, kurie perka bilietus į mūsų renginius, tai su komikais, tai tada tu irgi pamatai, kas yra tie skaičiai iš esmės, kuriuos tu ten matai Instagram'e ar YouTube peržiūros ant tos tūkstančiai kažkokie ir ten, aišku, tik dalis ant tų žmonių ateina, bet jau tu po truputį pamatai, kaip tai atrodo ir kas yra tie žmonės, nes kai tu esi ten savo burbulė, tau iš vis, kai tu Vilniuje gyveni, tau pradeda atrodyti, kad čia yra keli žmonės, visi visus pažįsta, visi visus žino ir tiek. O kai tu, bet taip tau per dieną praeina iš skirtingų Lietuvos miestų, skirtingo amžiaus, skirtingų tavo auditorijos, nu, keistas jausmas ar... Galima, suprantu, kad galima lengvai ir išprotėti žmonėms, iš tikrųjų, kai taip yra. Na taip, stiprybės reikia tose kontaktuose, ypač po pandeminiam pasaulyje, bet gali būti, kad dalis žmonių iš tikrųjų ėjo nežinodami, ko ėjo, jie gal tikėjosi kažkokio tai tokio, na, kitokio siužeto, jie neskaitė, turbūt tos knygos jie nusipirko, perskaitė. Dabar mano klausimas, tau proga kaip kūrėjai, nu ką tu norėjai pasakyti šito kūrinio, jeigu taip gali taip koncentruoti, kodėl tu jį parašei ir apie ką tu čia kalbėjai? Daugiausiai aš manau, kad kaip ir aš sakau visur, kad apie jaunystę buvo kalbama, toksai jaunystė, kuri jauno žmogaus pasimetimas ir tam pasaulio pats tas konceptas ir tas, kaip pasirinkau rašytą knygą, tai buvo tikslas, kuris atrodo, kad pavyko iš tikrųjų tiek iš atsiliepimų, tiek iš pačios mugės, tos sėkmės, jeigu taip galima pavadinti, buvo jauną žmogų priversti paskaityti knygą, kuris galbūt nelabai kartais skaito knygos. Tai pasirinkau tą tokią lengvą formą, pasirinkau personažus atpažįstamus kiekvienam, manau, ir tiek, o ar kažkokia ten didelė mintis yra po viso to slypi, tai aš leidžiu kiekvienam žmogui pačiam pasižiūrėti, ką jis nori. Ir iš tikrųjų dažniausiai stampa, ten kažkiek žmonės atranda tose personažose savo tokių išgyvenimų, ypač kas liečia ten meilę, santykių dalykose. Toks. Ir kaip pastebėjau, atranda ne tik tai tie jau tokie jauni žmonės, kurie dabar yra jauni. Atranda ir žmonės, kurie buvo jauni kažkada ir kai buvo kita karta. Ir tų panašumo sąlyčių taškų yra, bet o jauna karta, ta, kuri skaito šitą knygą, būtent sudominau tom detalėm, kurios tokios yra tarsi aprašančios, kurias redaktorė ir po to mačiau lygiai taip pat ir tose recenzijose, ne recenzijose, tokiose, kind of, ten, kur internetuose rašė, kad irgi, kaip rašo, naudoja žodį antropologinis tyrimas kažkokia ir aš kuria prasme, tai tokių detalių aš tiesiog surinkau, aprašiau tam tikrus archetipus žmonių, sudėjau juos į personažus, galbūt neapsiribau konkrečiais archetipais, aš šiek tiek sujungiau kelis ir gavosi toksai pasakojimas. Gerai, personažam dar truputį duokim pailsėti, visgi apie patį kūrybinį tą impulsą, nes čia manęs kaip rašytojo knygų klausdavo, o tai buvo momentas, kada tu nutarei parašyti, arba kažkas sakė, pavyzdžiui, Andrius Stapinas, bet Benais parašom, iššaunam, pabandom, ar kažkaip čia ėjo link to, kada taip sugalvojai? Čia buvo tekstai, kontribį aš rašiau kontribį tekstus, ten, jeigu yra skyriuose knygos, yra datos. Tai tos datos iš esmės ir yra realių laikų, jos būdavo, prasidėjo viskas nuo Facebook, tokio serialiuko mini, tai yra pirma dalis tos knygos. Aš rašiau Facebook'e, žmonėms patiko, tada aš dar dirbau agentūroje, aš vėliau išėjau iš agentūros, neplanuodamas ten nebedirbti ar ten gyventi iš kūrybos, bet tiesiog, kadangi žmonėms patiko tai, ką rašau Facebook'e, tie serialai, jie vis norėdavo dar, prašydavo, tai sukūriau Contribui platformą, jinai kažkaip greitai įsivažiavo ir ten tada tiesiog buvo tos serialus ir tie serialai tapo jie buvo iš tos knygos pagrindas ir Andrius Stapinas ėmė iš manęs interviu, čia vasarą praėjusią ir jisai prieš interviu tos tekstus Contribui suskaitė, suspidrydino. Ir mes pasikalbėjome ir po to po interviu jisai kitą dieną tiesiog man pasiūlė. Beveik atspėjau. Jo, tai beveik pasiūlė pridaryti knygą. Tai tą knygą aš sudėjau tos, kas buvo parašyti jau Contribui būtent tekstai, plus aplipdžiau taip, kad gautųsi vientisas toks. Kažką panašaus darė tokie autoriai, nežinau, ar tu skaitėjai 50 pilkų atspalių, visi išpratėjo, dėl to ta knyga yra daugiau parduota negu Haris Potteris arba Židovaldovas, beje, tai čia yra didelis respektas, kaip sakoma, bet iš esmės tai būtent dirbant su auditorija online, kuri pradeda tikėtis kažko tokio supakuoto. Dabar toks klausimas tau iš tikrųjų iš tokio patirtinio reikalo. ChatGPT nebuvo minčių, kad reikėtų jį darbinti iš tam reikalui? Ne, kažkaip aš nežinau, man ilgiau užtruktų pasimokyti ChatGPT, aš kažkaip turiu gana tokį intensyvų savo srautą, turiu atkalęs sistemą gana, šitokiu stilium kaip rašyti, tai man neužtrunka tai padaryti ir plus man patinka tas personažas plėtoti, galvoti, bet galima. Palauk turbūt, nes po keletų metų galėsi vesti pasiūlą, parašyk pasažą Beno Lastausko stiliumi, tada jis parašys, nes dabar sakys, vadafakis Benas Lastauskas, taip, tai čia dar reiktų išleisti daugiau knygų tikriausiai ir tada jau bus galima. Tai ką tu apie dirbtinį intelektą apskritai mastai ar nemastai iš jos nieko? Aš žinau, kad perversmas yra toks šioks toks, bent jau, nežinau, kaip tai atrodo, bet aš taip vis laik sakydavau taip savo draugų rate, kad kaip atsirado Google ir dabar jau Google yra toks esminis dalykas mūsų kiekvienoj dienos darbuose visur ir mes jau jį naudojame ir net nekyla klausimas kažkoks ar dar kažkas, net negalvoji apie Google, kai tu naudoji Google. Ir tas paguglinti jau tapo tokiu visišku veiksmažodžiu mūsų gyvenime. Aš tai manau, kad dirbtinis intelektas lygiai tokias pat funkcijas atliks, kad po truputį mes jį prisijaukinsim ir taip, kaip tu googlini, nežinau, datą, ar ten kiek Stačiui Pavilaičiui buvo metų, kai jis mirė, tai tu lygiai taip pat su ChatGPT ten sakysi, padaryk man kokį nors Excelį, dar kažką taip toliau, net negalvodamas apie tai, kad tiesiog daug darbų, kurie dabar reikalauja tam žmogiškųjų resursų ir laiko resursų, jie taps labai lengvai padaromi su ChatGPT. Tai tiek manau, o kas liečia apie kūrybą, tai nemanau, kad tiesiog kūrėjas yra įpareigotas savo laiko, kuriame jis gyvena. Aš lygiai apie tą patį ir su knyga, kai aš ją rašiau. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emūra. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.